Manau, kad nesužaidėm taip, kaip turėjom sužaist. Galėjom žymiai galingiau. Iš pradžių gal pradėjom labiau susikaupę, paskui šiek tiek, kai pradėjom pirmauti, paleidom tą tokį pyktį ir tik laikėm skirtumą tiek, kiek buvom susikrovę per tą pradžią. O šiaip vis tiek, manau, kad nebloga linkme judam. Aišku, komandos ne pačios stipriausios atvažiuoja. Bet manau, kad kaunasi visi gerai, visi bando įrodyti, visi dėl vietos kovoja ir to pasakoja, manau, kad toks rezultatas. Visada gali būti geriau, iš tikrųjų, tie gerėja, negali būti blogiau, kai yra tiek personalo, kuris aptarnauja ir viską, ir dirbam fiziškai, ir procedūros, ir viską taip, kad gerėja, bet aišku, norėtųsi tos formos geresnės, aišku, aš suprantu, kad metai jau nebe tie, bet tikiu, kad dar galiu pasiekti žymiai geresnį formą. Manau, kad varžybos pavyko ir pirma pusė gal buvo agresyvesnė gynyba mūsų, antroji pusė truputėlį gal atsipalaidavom, bet pavyko išlaikyti skirtumą ir manau, kad visi gavo pažaisti ir pajusti ritmą, manau, kad viskas gerai. Manau, kad tas agresyvumas, kaip ir sakiau, agresyvumas, atkovoti kamuoliai, susižaidimas, nes vis tiek varžybos yra varžybos, ne treniruotės ir per treniruotės to neišgausi. Manau, tą vat ir galima pasisemti. Vėl buvom nusiteikę 100% nuo pat pradžių, pabėgom ir nežinau, kontroliavom visas varžybas, buvo tų tokių klaidelių, manau, čia neišvengiama. Bet šiaip visumoje, aišku, dar daug ką reikia taisyti, bet manau, einam geru keliu. Visi gerai atrodo, iš tikrųjų čia ir džiugina, kad turim jaunimo, kuris, čia pasakyti, gerai atrodo ir tobulėja. Treneris rinksis. Nėra lengva, bet viskas gerai.